Mes turim balkoną. Wow! Florislava! Žiūrėkit, mes matom, čia yra Afrika ir mes va šalia Afrikos plaukiam. Dėmesio. Marš. Žinot ką, mes varom į kruizą. Oro uoste. Į kruizą. Mes pirmi atvažiavom, dabar laukiam, kada atvažiuos svečiai. Ir visi varysim. O kaip ne. Mes jau lėktuvės pasiruošęs. Nice? Nice. Sėdam. Parodik, ar jau. A, jau dabar pasiruošęs. Keliaujam pasiimti savo lagaminų ir važiuojam iki Savonos. Varom. Žiūrėkit, kokio dydžio busas mums visiems, kaip bus patogu. O mus palys, kada mes kažkas važiuojam. Va, laivas, čia terminalas. Einam, pašly. Mes jau atvarėm iki mūsų buto, kur mes miegam vieną naktį prieš laivą. O rytoj atsikelsim ir keliausim į laivą. Pradžiūkit šiniukas. Na! Viena mone. Plau. O ką vaikai daro? Žiūrėkit, ką vaikai, žiūrėkit, koks vaizdas. Kur jūs esat? Aš jūsų nepagaunu. Iš vieno balkono į kitą. Rokai, tavo Margarita atėjo pizza. Thank you very much. Wow, malas. Čia tikrai, tikrai itališka pizza. Žiūrėkit, aš nesitečiu maistą, kuris dar kepa. Čia yra tokia dalykas, kur ten kepa. Dar, kuris kepa, kiek aš. Ir žiūrėkit, ką aš jums noriu parodyti. Ką aš jums noriu parodyti, vaizdą per mūsų langą ryte. Tadam! Laivas, į kurį eisim. Girdit jau iš jo kalbą. Toks jausmas, kad tas laivas įvažiavo į namą, ar ne? Atostogų žmonės, gerai, mes Savoną ir to eisim į laivą, bet dabar trupučiuką, lekiam pasišopinti prieš laivą. Mes įsipus tą vieną laivą. Einam į laivą. Rokiai! Cool. Jau karšta darosi, ne? Turiu, noriu maudyti. Aš irgi. Dabar sėdės Danijai ir šiuo. Einam, prisiduosim savo lagaminus didžiuos. O čia šiaip gali stovėti tūkstantis žmonių. Taip atrodo laukiamoji salė. Va čia mes visi sėdim, laukiam. Gavom numeriukus. Ir mūsų 17, matot, dabar 8 numeris. Mūsų 17 numeriukas. Ir kai tik sužinosim, kad 17, mes turėsim eiti štai į šitą vat vietą. Nu, ką? Apdrukai realiai neatkrito į... Batei? Da. Nu, o tai jis neatkrito į padėrštį. Atsir... Einam dabar į kurį. Aha, su kalneliai. Aš turiu... Iš kartų į viršų žiūrėti baseiną. Vat... Nu, taip atrodo kelias. Link laivo. Matot? Matot, kaip eina? Tuo! Paskri! Ką tau yra? Siu, viskas, mes jau laive. Dabar mums padarys nuotrauką. Nu, atsipė. Mes einam į vidurį laivą. Hi! How many cars are? Six. Six? Okay, let's go make photo here together. Hi. Hello. Welcome on board. Thank your you. Your cabin is ready, okay? The door is open, the keys are inside, and you can go for lunch on deck 9. Okay. You just follow around. Okay.
Nu, žiūrėk. Įdėsi į Zara. Zara. Jam šokiu. Nu, žiūrėk. Jam šokiu, jam šokiu lifti. Pažiūrėk, rokai, na vien. Sodri, mamo, na gorga tam, prie. Žiūrėk. Tai. Čia mūsų 8. aukštas ir mes einam pirmiausia pažiūrėti, kur gyvena Zarina. O paskui eisim žiūrėti, ar atkartai gorkai. Ir po to eisim žiūrėti mūsų kajutę. Va, Rokai, žiūrėk mūsų lagaminus atnešus kajutę. Nu, einam, atidaryk ir eik, Rokai. O. Kaip fainiai. Sveikis per mano balkoną. Žiūrėkit. Mes turim balkoną. Wow! Kaifas. Pažiūrėjau. Čia jau. Nu ir parodysim kambarį. Čia viena lova. Čia Roko lova. Mes turime spinteles. Čia skaitosi pakankamai didelis kambarys, žinau. Nes dar mažesnis būna. Čia turim spinteles. Ir... Va, kaip atrodo, palauk, rakutė. Kaip atrodo... Jeigu bus darinkas. Taip atrodo toletas. Mama, eidu Zariną pasavau. Palauk. Stop žiūrėti. Eisim dabar, mes valgysim. Žiūrėti, ne, žiūrėti baseiną. Nu taip, ten kur valgysim, ten bus baseinas. Va, čia dabar pasakoju, ką reikės mums daryti, nes greitai mus pakvies dėl saugumo. Va, kaip atrodo. Atsitiesite dažov maksimum. Etažai. Mes paskutinio beveik. Taip, taip, mes pačiam beveik viršuje esame. O dabar čia viskas nemokamai laive yra. Visą maistas, viskas nemokamai. Baseinas. Valio. Tak, dezinfekuojam čia rankas. Taip. Nusivaliai rankas? Gerai. Ir dabar keliausim valgyti. Taip, Rokai, parodi, kas jūs. Pirmiausia, gal viską apžiūrėjom? Pizza žal. Taip, salotos pasijūdžiu. Mėsytė. Kas čia dar? Einam žiūrėti čia. Čia matot, kai ne. Čia tikrai bus momentas, kai maudysime. Atsiūdė, skorbė vienas. Mostrerà la via più breve dalla vostra cabina al punto di riunione. Around your back and you clip it at the front. Mhm. Вот так вот. Kaip reikia. Žiūrėkit, kaip šalia mūsų. Это наши друганы. Аня. Здорово. Žiūrėkit, шалі. Они вот так вот прыгают. О, я телефон отнимаю из моя. Эй, кто сам? Вот. Я знаю, он нас садом пойдёт, да. Dabar mes turėsim 2 dienas jūroje. O čia, это вот здесь вот ресторан. Нет. Да, на 4-м ресторан. А. О, dabar mes einam jau valgyti į restoraną. Vakarinį. Restorano diena, kada visi turi būti apsirengę labai gražiai. Ir valgysim žiauriai skanų maistą. Ir čia yra mūsų stalas. Svesim jų. Taip, matai, šiandien menu yra toks saila. Kitok. This one? Žiūrėtų, kai jis atnešė laikį. O, Rokas, kada tik vienas patrobovai? Wow, Instagram. Rokas gavo pastą. Kaip didžioji lempa keičia savo šviesas. Mes esam koncerte ir su kuo? Su Pink Pantera. Toks skanus kokteilis pieniškas, nerealiai su ledukais. Kaip tau, vakarėlis geras? Einam namo. Ir įsivaizduojat, ką reiškia einam namo?
namo, tai reiškia einam į savo kajutę. Iš tikrųjų, jau žinot kiek? Pusė pirmos nakties, o Lietuvoje jau yra pusė dviejų? Pusė triejų. Ne, Minske pusė trijų. Siaubas. O mums dar vieną valandą reikia atgal atsukti, nes mes eisim pro Gibraltarą. Nu, rakink su raktu ir pažiūrėsim. O! O, davai. Žiūrėkit, mes jau praplaukėm Gibraltarą. Žiūrėkit, mes išplaukėm iš Savonos. Va, matot, kiek plaukėm. Na, pasiklausykit. Atrodo, jis yra mus, ar ne? Lygų, ramų, viskas. O, pažiūrėkit, ne. Kokios vanduo. Mes esam Atlantikos vandenyne. Yra 7 ryto, tik atsikėlėm. O, su pažiūrėkit, kaip aukštyn. Žemyn. Žiūrėkit, kokias bangos baseine. Todėl, kad jūra banguoja, o okeanas vandenynas banguoja. Kad greužia nosį. Kada rogas. Va čia tai bombieška. Einam kartu nučiuošim dviese. O mama čia. Ir vaikai patys darysis burgerius. O dabar padažas, jo? Dabar padažas? Aš noriu padažas. Gerai. Ilkis, kiek nori. Dažai iš tam aš nepartuoškau. Sami gavarysi. Matot, kaip gamina burgerius greitai. Primur. Rokai skanu? Jo, aš darysiu į baseiną ir dar darysiu. Gerai. Žiūrėkit, ateinam ir Rokui vėl sulankstė. Kas čia? Gervė kokia nors laiko laikraštį, kuris skirtas laiko. Šalia Afrikos plaukiam. Einam į balkoną, parodysiu, kas dabar darosi. Šiandien laivas supa konkrečiai. Man nieko, bet supa geriau nežiūrėti. O, gali telefoną netelpa. Bus samalėnai piratai. Ne, bus piratai. Va, žiūrėkit, matot? Mes jūroje esam jau 60 valandų. Už lango pas mus visada toks pats vaizdas. Aš norėčiau jums šiandien parodyti laivą. Mes esam Šiaurės Atlanto vandenyne.
Einam visiems parodysim, iš ko susideda laivas. Čia žinokit, va šitą vietą jūs matot, čia jau pasiruošė mums tvarkyti kajutės. Liftai, keliaujam, žinai kur okai važiuojam, į patį viršų, gal ves mūsų su šitais permatomais liftais. Jie labai labai gražus. Ten. Kaip atrodo laivas iš, matot, iš lifto permatomai. Keliaujam pirmiausiai į apačią. Džim, vadinasi Džim. Ir tai yra visiškai nemokama. O svarbiausia, žiūrėkit, matot, nice. Galima eiti tuo to keliu ir žiūrėti į jūrą. Laive galima ne tik tai važiuoti liftais, bet ir lipti laivais. Ir dabar mes išeisim į laivo viršų. Mes laive jau beveik 60 valandų. Ir tai žemės neįgyvos dvasios tikrinas. Štai jums ir challenge. Tokį orą dirba kalneliais. Tam į patį priekį, parodyk mums priekį. Mes esam visiškai laivo priekyje ir jūs matote, kaip jisai plaukia ir kad iš tikrųjų nėra nieko aplinkų, jokios žemės. Ir mes plaukiam iš Europos, praplaukiam tarp Europos ir Afrikos ir plaukiam link Kanarų. Mes turim čia vaikų kambarį, nuo 3 iki 11 metų irgi nemokamai galima palikti vaikus. Rokai, koks mūsų laivo pavadinimas? Negirdėjau. Kas to pačiūrė? Ramelio priima. Beje, žiūrėkit, kad šitas, matot va šitas vat viršus, jisai yra uždarytas, kai šalta, jisai uždarytas, apačioje yra pasiekti. Kai šilta, jie atidaro. Baseina atskira mažiem vaikučiam. Gerai, o čia mes esam pačiam laivo gale. Ir jūs einam parodysim, kaip fainiai atrodo. Va, matot, ką palieka laivo variklis po savęs. Štai yra, štai baseinas. Ir štai mes turime stogą. Jūs matote lido, kurie ruošiasi jau pietų metui. Vieta, kur tu gali ateiti bet kaip apsirengęs. Restoranas, kuris yra apačioje, jau ten tu negali ateiti taip, šiaip su šortais ir maikutė. Turėtum jau apsirengti šiek tiek gražiau ir tada eiti į restoraną. Jūs matėt, kiekvienas vakaras pas mus yra restorane. Iš Lido restorano mes patenkam į burgerių restoraną ir baseiną. Siamo pronti! Kokio ilgio yra mūsų laivas. Aš praeisiu per visą laivą, padarysiu jums timelapsą, pasižiūrėkit kokio ilgio. Davai, pažaidžiam challenge'ą. Flor is lava. Gerai, čia negalima stovėti, kai tik pasakysiu Flor is lava. Einam. Flor is lava! Gerai. Aš nieko nepasakyti. Florislava! Gerai, viską. Gerai, dar sakyti. Gerai, šitoj teritorijoje, čia va teikit vaikščioti. Va tu atkodyti. Aš dar nieko nepasakiau. Florislava! Gerai. Florislava! Yra. Gūsi. Florislava! Gerai. Lala. Aš nieko. Florislava! Florislava, raz, dva, tri. Gerai. Matot, jau vakaras, o mes jums plaukiam, plaukiam. Žiūrėkit, kas pas mus kokia šiandien diena. Šiandien yra pamokų diena. Taip, kadangi Rokas praleido kažkiek tai pamokų, kad atvažiuoti į kruizą. Jis va, sėdi, dėl ko tiek daug man uždavė. Sėdi ir daro pamokas, va, kol laivas plaukia. Šešias,
lygų. Iš 10 atim 6 lygų 4. Mhm. O iš 5 atim 2 lygų 3. Mhm. Mes įplaukėm į uostą. Žiūrėkit, rokas su Zarina sėdi, matot, kur čia kūzija. Matot, čia mes dirbam. Patas vaizdas tapo pro langą. Beje, jau matom, jau matot, žemė atsiranda. Žmonės kaip karšta, o žinot kodėl? Dėl, kad mes jau esam prie Tenerifės ir žiūrėkit, ką aš matau per šoną laivų. Žemė, matot? Žemė, kurios mes nematėm 2,5 paros, 60, daugiau kaip 60 valandų. Va, mes čia ir plaukėm.